many things that fall off the ladder. Sako, silpnai dirbsiu. Tik bus silpnai ir dirbu, ką tau visi čia stipriai padarė. Taip tik buvo jau suspardytas galėtų visi. Nu stop, dar, tu pasidžiūrėk. Kaip jam čia nėra, ką veikia, čia eičia. Kaip sakė, jis nedaro. O, pirmų, jis nėra. Aš mačiau. Bet nebuvo labai stiprus. Viską aš mačiau. Kur Vaidas nyko, va nyka. Thank you.
Yeah, 4-1, yeah.